Einam prie antro varianto. Pažiūrėkim, kas apie jūs galvoja. Ką pasakys mums antras variantas. Nu, čia su kasytėm kažkas. Šviesaus veido, šviesaus spalvos, turintis tatuiruotę, garbanotais plaukais ir vyresnio amžiaus. Tai va, jeigu jūsų aplinkoje yra toksai žmogus, tai mes galim pažiūrėti, kur jūs su tuo žmogum buvot susidūrę. Nu, čia kažkas jau šeimoje savaime, aišku. Jo kažkokios šventės, galbūt maloni praleidimai. Švenčių malonus praleidimai. Ir daugiau nieko nesako apie šitą žmogų, šitos kortos. Tai pabandykim pasimti. Pabandykim pasimti kitas kortas. Na, pasakyk mums, kur. Tai va, čia yra vyras, vyresnis vyras ir vienas iš tų dalykų, jisai gali turėti tatuiruotę, jisai gali su kasytėm, jisai gali vyresnio amžiaus būt, turėti banguotus plaukus ir šviesios odos. Tai jeigu kažkas tai keli arba visi dalykai, arba vienas dalykas kažkoks tinka, tai vadinas, tai gali būti jūsų variantas, kur jūs su juo susidūrėt. Dar pasižiūrėkim. Nu, čia kažkokie geri laiko praleidimai šeimoje. Gali būti ir senelis, ir senelė. Ir žodžiu, šitas žmogus jaučiasi vienišas. Bet vis dar stengiasi būti aktyvus. Tai va. Tai žodžiu, ką galvoja jisai apie jūs. Ką galvoja jisai apie jūs. Ką galvoja jisai apie jūs. Nu, ilgis noris, kad atvyktų, nori jisai, kad atvyktumėt. Kad atvyktumėt, gal kažką atvežtumėt, gal jau sudėtinga yra pačiam nuvažiuoti, apsipirkti ar kažkur tai, kad pabūtumėt, nes greičiausiai jam ilgų kompanijos. Noris pokalbio, labai daug galvoja apie paskutinį susitikimą, paskutinę šventę.
Gal kažkokią diskusiją stipresnę turėjot su juo. Ilgis čia žodžių. Ilgis žodžių to, kas buvo ir tiesiog apgalvoja. Ir norėtų daugiau žmonių aplinkui. Nori, kad aplankytumėt. Nes trūksta jausmų. Tiesiog prisiminimai. Jo. Tai tiesiog prisiminimai. Tai va, toks buvo antras variantas. Jeigu galvojat, kad turi tokio vyresnio amžiaus, kuriam reikėtų galbūt jūsų ir pagalbos, ir pokalbių kažkokio tai, ir galbūt gerų žodžių, tai galbūt būtų laikas aplankyti tiesiog. Nu ir pažiūrim, einam prie trečio varianto. Pažiūrim, ką pasakys mums trečias variantas. Pažiūrim, ką pasakys mums trečias variantas, ką apie jūs galvojo, kas apie jūs galvojo. Ištraukiam vėlgi 3 ar 4 kortytes, kažkoks vyresnis negu jūs, aukštas, apvalaus veido ir gali būti su strazdanom, spalvotų akių. Tai va, jeigu turit kažkokį panašų vyruką, kaip nuotraukoj, arba kažkas tai jums kažką tai sako iš šitų visų, nežinau, kortytės kažką sako šitos, ar yra vienas, ar keli netgi. Tai yra jūsų variantas tada. Nu ir žiūrim, kur jūs esat buvus susidūrus su juo. Čia būtų darbas. Čia yra darbiniai dalykai. Jo, čia jūs esat su juo susidūrus darbą. Kur turėjot galbūt netgi priimti kažkokį sunkų arba įvertinti kažką gan sudėtingą ir arba jis turi jūs įvertinti, arba turėjo įvertinti. Ir jam tai sunkiai sekas. Kur turėjot irgi kažkokią diskusiją su juo ir turėjot parodyti savo stiprias žinias jam. Matos, kad tai yra vyras, tarp kitko. Taip, tai yra vyras ir ką jisai apie jūs galvoja.
Nu, galvoju, kad jūs esat nepėščia. Ir kad tikrai įstumėt jį į kampą. Neliko jisai labai patenkintas. Tuo, kas įvyko šito pokalbio. Bet jūs jam patinka ir kaip moteris. Kol kas santykių kažkokiu tai aš nematau. Matau tik tai norėjimą santykių. Norėjimą kažko daugiau negu kad taip. Norėjimą kažkokios tai pradžios čia kol kas nėra jokio. Nes matau, kad esate vieniša moteris. Tai žodžiu, jūs visai įdomintumėt, bet čia yra kažkokios tai paslaptis. Ir kažko jūs apie tai nežinot, ko jisai nenori sakyti. Jisai nenori sakyti, kad galbūt jo gyvenime yra moteris arba taip, kad jo gyvenime yra moteris ir kad jisai arba turi šeimą, arba jisai yra nusižiūrėjęs į kažkokią moterį, su kuria jisai irgi santykiuose nėra labai laimingas dėl tų santykių ir todėl jis visai norėtų pasilinksminimo. Jisai galvoja apie tai, galbūt netgi jisai galvoja, kad norėtų užbaigti santykius su savo dabartinė draugė, ar žmona, ar moterim. Taip, norėtų naujos pradžios. Ir todėl jisai visai žvalgosi kitas. Bet jeigu jūs tokį vyrą pažįstat savo aplinkoje, būkite atsargi, nes va yra iškritus velnio korta, kuris sako, kad šitas žmogus gali netgi turėti priklausomybių įvairiausių. Ir jam tai gali būti tik tai nesąžiningas pasilinksminimas. Ir kad jisai galbūt netgi niekad, nors ir jisai ir galvoja apie tai, kad jisai norėtų užbaigti su savo žmona ir turėti kažkokį pasilinksminimą, bet kol kas nėra jokio veiksmo ir tai gali būti tiesiog nesąžiningas pažaidimas. Tai va, svajoja jis apie jūs.
Svajoja jisai apie jūs. Ir jeigu jam tektų pasiekti jūs, tai čia būtų tik tai kažkokios paslaptis. Tai vat, ar jisai darys kažką? Ar jisai darys kažką? Ne. Jisai nieko nedarys. Jisai yra užstrigęs savo mintyse, kol kas tik tai galvoja apie tai. Jo, kol kas tik tai galvoja apie tai ir ypatingai galvoja, kai jisai galbūt vartoja alkoholį. Ir po kažkokiu galbūt konfliktu galvoja apie jūs, bet ar jisai darys kažką, ne, nebus jokio judėjimo į priekį, aš kol kas nematau. Tai jokių pasiūlymų, nieko iš jo greičiausiai jūs ir nesulauksit. Tik tai gal vat kažkokie pokalbiai susiję greičiausiai apie kažką tai bendrą. Bet ne apie tai, kaip jisai jaučiasi ir ką jisai jaučia jums.